Every age in history has had its plagues, wars, and disasters. Globally, the number of known infections has climbed to close to 30,000, with more than 140 deaths. But by Saturday, the number had risen dramatically. Influenza pandemic would kill more people. It has a couple of protrusions coming off. And we also face the unthinkable possibility of bioterrorism. Hospitals have also set up special fever clinics. Difficulty breathing or shortness of breath, pain or pressure in the chest or abdomen, sudden dizziness. Man atrodo, aš neščia. Hmm? Aš neščia. Kodėl taip manai? Ryte mane pykino. Ką darysim? Pažįstu gydytoją, bet mums reikia susimesti. Mhm, gerai. Nekenčiu! Nekenčiu, tu mane sūnus! Tu mano gyvenimo kančia!
iš namų! Eik, nupirk neštumo testą. Kokie dar požymiai? Visą dieną noriu kažko rūkštaus. O tau neatrodo, kad čia viskas gali būti dėl to, nes mes vakar per 15 minučių išgėrim degtinės butelį? Ir dėl to tave ryte pykino ir visą dieną norisi rūkščių dalykų?